Sveiki, aš Antanas Reika, Šiaulių komandos vyriausias treneris. Jums papasakosiu apie krepšinio derinuką 2-2. 2-2 tai yra dviejų žaidėjų savitarpio bendradarbiavimas, siekiant suklaidinti varžovą. Svarbiausia 2-2 yra žaidėjų mąstymas, nes visą laikį galima atlikti kitaip. 2-2 galima gintis keliais variantais. Atakuoti dviese, keistis, išstumti, pasaugoti. Man atrodo, ir aš žaidėjams kartoju, kad derinukas 2-2 yra krepšinio abecėlė. A ir B. Mane labai žavė, kada rodos labai paprastas 2-2, čia nedaug užtvarų derinys 2-2, bet jis gali žibėti ilgą laiką, taip kaip žaidė Stoktonas ir Melaunė, ir visą laiką duoti rezultatą, ir visą laiką būti naujoviškas, ir visą laiką būti netikėtumas, ir suteikti žavesį žiūrovom. Lygiai taip pat, kaip praėjusio sezono, ypač antroje pusėje, kaip Donatas Sabeckis su Biručiu. Rodos žino ir su žinomom komandom žaidžia, žino, kas tai bus, bet jau, kaip sakė komentatoriai, atsibodo mums žiūrėti, ta žemė oras. Buvo galima atlikti visai netikėtai ir visi žiūrovai žavėjus. Taip, kad aš galvoju, jo galimybės neįsėmimas. 2-2 tai yra king of basket. Pats svarbiausias dalykas yra savitarpio supratimas. Kada leistis, kada atšokti, sureaguoti, ką daro varžovas šiuo metu. Tai mano supratimu pats svarbiausias. Aišku, paskui tas koordinuotas laiku atliktas perdavimas.